Cenzūros naujienos. Krašto apsaugos ministrė Rasa Juknevičienė apkaltino LRT naujienų tarnybos vadovą Audrių Matonį cenzūra. Esą jis žurnalistams davęs sąrašą politikų, kurių negalima rodyti. O pačią Juknevičienę neva tyčia iškirpo iš reportažo panoramoje. Ko čia piktintis, nesuprantu. Ginaujas LRT šūkis aiškiai sako, rodome tik tai, kas svarbiausia. Norite, kad Gustavas vaikučiams pareklamuotų, kas yra atominė elektrinė? Ne, ne, Skirmantas Pabedinskas, tai garantuoju, kad reklamuoja bulvekasį. Nu. Nori kariauti siaurai? Su manim ir titrą pagaliau uždėkite. Ir vėl be pavardės. Lietuvos televizija užsiema cenzūra. Ir ypač panoramos redaktorius Matonis. Matonis. Vilnonis. A pas mus yra Matonis. A tai kodėl kriminalų nepadaugėjo? Kriminalus daugina kitas Matonis, LNK Matonis. Aš kalbu apie jūsų Matonį. A, KGB Matonį. A, aš galvojau, kad jis dirba kriminaliniai policijoje, ne pas mus. Ir čia ne tas Matonis. Aš kalbu apie tą Matonį, kuris mane iškarpo. O tai palauk, Matonis. Nu taip, tų Matonių pilna išeina kaip Čekuolių ar kaip Paleckių. Visi jie čia lenda gyvatės, tu matai, kaip koks virusas. Tavo Matonis sudarė sąrašiuką, ką kalbinti panoramai, ko ne? Nu taip, yra toks Matonio sąrašiukas. Vagi, jis čiagi parašyta. Čekuoliui skiriu reklamuoti atominę, Miliūtei erzinti Zuoką, Palmirai gal Kontaitei neieškot sliekų, nu čia ilgas sąrašas, geriau neskaitysiu. Pai, kokie? Kas čia dabar toks? Aš Stanislavas. Buškevičius. Ne, išduokim garo, aš dirbu pas jūs. Eik, tu tavęs Matonio sąraše nėra, tai ką tu čia veiki pas mus? Nenusiminkit, Stanislavai, ir manęs tame sąraše nėra. O socdemas Butkevičius yra. Ministre, o gal jūs norit į laidą pas šitą Simoną? Stanislavas! Koks skirtumas? Nu, pabūtumėt laidoj, koks skirtumas, ar duokit garo, ar duokim karo. Vis tiek ten dudoriai prieš harmonikierius kariauja. Aš tuo jums kaip duosiu garo. Ta, puiku, tai eikit su sauskelniu ir parinkitės. Stanislavas! Koks skirtumas, jūs liaudės dainų mokat, tarp kitko? Moku. Žemė Lietuvos, ąžuolai žalios, arba kas man iš tos laimės ir iš tos garbės. Tiksite, nors ir nepulkutė. O jūs tautiniais drabužiais rengiatės? Taip. Tai tada puikiai tiksite. Labai tiksite, nes mano partnerė vis nešia ir nešia, o jei nenešia, tai tada laukiasi. Tai ką jūs jai daro toj laidoj? Palkutė, valsiukas, žiūrėk jau ir pilvukas. Žinokit, pas jo laidoj galėtumėt ilgai rodytis. Jo laidai eina kokias 2 valandas, o jeigu kapelijos daro laus, atsiveža tai visas 3. Galėtumėt šito silpgalvio laidoj ilgai būt. Stanislavas aš! Koks skirtumas? Laida duokim karo, neužmušama, kaip spes būrys aitvaras. Nereikia man jokio garo. Aš noriu, kad daugiau manęs neiškirptumėt iš panoramos. Aš pasigyriau giminėms, draugams, žmonės atėjo prie televizorių žiūrėti, o manęs neparodėt. Užtat parodė, pulkutė! Apsiramink tu, silkiau. Stanislavas! Koks skirtumas, jeigu norite duoti garo, tai ir ne pagal Matonio sąrašą galite papulti į LRT eterį. Kaip? Paprastai, per sveikinimų koncertą. Ten parodys ir su nuotrauka, ir su titru, ir su muzika. O dabar prašau mane palikti vieną, man reikia paskambinti Algimantui Čekuoliui. Prašau išeik. Silkiau. Labas, Algimantai, čia aš, Siauras. Klausyk, nu labai gerai pareklamavo atominę elektrinę. Blemba, tu nepatikėsi, žinok, aš tai už, tikrai. Apsisprendžiau, aha. Nu, kiti tai ne, Tapinas dar ne, dar blaškosi, aišku. Tik Miliūtė irgi, nu, aišku, Miliūtė liepiau, tai ir apsisprendė, nu, bet labai gerai. Ačiū, nu, klausyk. Nu, žodžio, matai, bet šitas gito Tapinas neapsisprendė, matai, pinigų karta, nu, žodžio, jam neužtenka, žinai. Nu, viskas, aha, bučiukas, nu.